Sveiki, šiandien pristatysiu savo darbą apie sporto mytybą. Pasistengsiu apžvelgti pagrindinius sporto mytybos principus ir konkrečiau išaiškinti jums, kas iš tikrųjų yra sporto mytyba. Taigi turinys. Turinėje mes turim įvadą, mytybos pagrindus, mytybą prieš treniruotes ir po jų, sportininkų hidrataciją, mytybą varžybose, individualią mytybą, svorio valdymą, mytybos klaidas ir mitus, specialiasias dietas, apibendrinimą ir informacijos šaltinius. Taigi įvadas. Sporto mytyba - specializuota mytybos sritis skirta sportininkams ir fiziškai aktyviems žmonėms, siekiant optimizuoti jų kūno funkcijos, energijos lygį ir sportinius rezultatus. Kitaip sakant, sportinė mytyba reikalinga tam, kad mes galėtume geriau vykdyti mūsų sportinius ir paprastaus gyvenimo reikalavimus. Mytybos pagrindai. Mytybos pagrindus sudaro makroelementai, tai baltymai, riebalai ir angliavandeniai, ir mikroelementai, vitaminai ir mineralai. Dabar juos aptarsim šiek tiek išsameu. Makroelementai tai mūsų pagrindas. Galima sakyti, be jo mes neapsėtume kasdien, tai lyg mūsų automobilio kūros. Makroelementai užima didžiausią mytybos dalį. Pirmasis makroelementas yra angliavandeniai. Tai yra mūsų pagrindinis energijos šaltinis. Dažniausiai tai vaisiai, daržovės, grūdai, makaronai. Visas maistas, kuris duoda mums energijos ir labai lengvai virškinamas. Baltymai. Jie mums reikalingi atsistatymui ir raumenims pagrindė. Baltymai tai mėsa, žuvis, kiaušiniai, dažniausiai pieno produktai, varškė, sūris. Ir riebalai. Riebalai energijos šaltinis ir jie yra būtini hormono gamybai. Jie taip pat padeda mūsų kūno organams geriau dirbti. Tarp riebalų yra dažniausiai pasitaiko tai riešutai, aliejai, avokadai. Kaip ir jau minėjau, kaip ir baltymuose, taip ir riebaluose sūris. Jo. Mytybos pagrindai. Mikroelementus mes galime palyginti kaip smulkesnius, bet būtinus dalykus. Mikroelementus tikrai mums nereikia dideliais kiekiais vartot, tačiau jų trūkumas gali labai daug ką lemti. Vienas iš mikroelementų yra geležis, tai yra kraujo ir deguonies pernešimui. Dažnai pasitaiko geležies trūkumas, tad tai yra labai svarbus mikroelementas, kurį reiktų žiūrėti. Cinkas. Cinkas padeda mūsų imuninei sistemai ir žaizdų gydymui, labai svarbu sportuojant. Jodas skydliaukės funkcijai. Tai dažniausiai pagrindinis mikroelementas mūsų maisto virškinimui. Ir selenas antioksidantų veiklai. Tai jo pagrindė yra mūsų produktuose, tokiuose kaip jautiena, riešutai, tūna ir taip toliau. Varis nervų ir imuninės sistemos veiklai. Mytyba prieš treniruotės ir po jų. Mytyba prieš ir po treniruočių yra svarbi, norint užtikrinti energiją treniruotės metu ir efektyvų kūno atsigavimą po jos. Taigi mytyba yra labai svarbi ne tik bendrai, bet jinai sąlygoja labai svarbius veiksnius treniruotės metu ir po jų. Mytyba prieš treniruotę.
Likus vienai 3 valandoms iki treniruotės rekomenduojama valgyti visavertį maistą. Maistas prieš treniruotę turėtų būti subalansuotas, tai turi turėti angliavandenių, baltymų ir riebalų ir neturėtų būti labai sunkus. Likus mažiau nei valandai rekomenduojama valgyti mažesnę porciją, kurie, kaip jau ir minėjau, sudaro lengviau virškinamas maistas, tai dažniausiai angliavandeniai ir šiek tiek baltymų. Mityba po treniruotės. Mityba po treniruotės yra svarbi, norint atkurti energijos atsargas, aprūpinti kūną reikalingomis maisto medžiagomis ir atgauti ir atpalaiduoti raumenis. Svarbu aprūpinti maistą, tiksliau kūną maistu per 30-60 minučių po treniruotės, kad kūnas gautų energijai ir atsistatymui skirtas medžiagas. Tai dažniausiai pagrindas būtų angliavandeniai, kad gaut energijos ir baltymai, kad pildyt kūno išteklius ir lengviau atsistatyti. Ir taip pat, aišku, riebalai, paprasčiausiai, aišku, sakant, subalansuota mityba. Asmeninė patirtis apie mitybą prieš treniruotės ir po jų. Iš savo patirties iki dabar aš dažnai darau klaidą, jog jaučiant didelį alkį mes visi skubam labai daug prisisotinti ir prisivalginti, nors prieš treniruotę to daryti tikrai neverta, nes maistas labai apsunkina ir gali padaryti treniruotę labai nekokybišką ir tiesiog jūs negausit to tokio malonumo, kurio visą laiką gaunat iš treniruotės. Kalbant apie maistą po treniruotės, mano asmeninė nuomonė svarbu nepasiduoti greito ir saldaus maisto pagundom. Dažniausiai mes išeiname iš sporto salės, būna parduotuvės, tuo labiau, kad jeigu iki namų laukia jūsų ilgas kelias, tai labai sunku, bet jo, labai svarbu atsispirti ir galimai net pasidaryti maistą namuose, kad kokybiškas maistas jūs lauktų po treniruotės. Sportininkų hidratacija. Sportininkų hidratacija turi būti individualiai pritaikyta pagal sporto šaką, treniruotės intensyvumą, aplinkos sąlygos ir asmeninius poreikius. Tinkama hidratacija padeda išvengti nuovargio ir užtikrina geriausią sportinę formą bei saugumą. Svarbu palaikyti tinkamą skysčių ir druskos balansą. Taigi, jeigu jūsų treniruotė susideda daugiausiai iš kardio, tai svarbu daug gerti vandens ir visą laiką palaikyti elektrolitų lygį, kadangi mes labai daug prakaituojam, tad svarbu gerti daugiau elektrolitų, ypač sporto šakose, kur visą laiką yra prakaitavimas, karštis, nes mes prarandam druskas ir labai svarbu atgauti mineralus. Asmeninė patirtis. Man asmeniškai sunku priversti save gerti didelius kiekius vandens, tačiau treniruotės metu to neįmanoma išvengti. Net jeigu aš nelabai noriu vandens, aš stengiuosi gerti kuo daugiau, ypač treniruotėse, ypač vasarą, kai mes labai daug prakaituojam, netenkam skysčių. Bet jo, reikia mokėti, net jeigu nesinori gerti, nes prakaituojant mes prarandam labai daug vandens ir tai labai priklauso nuo atsistatymo. Mityba varžybose. Mityba varžybų metu ir po jų yra labai svarbi siekiant užtikrinti gerą ir greitą atsigavimą.
Mitybos strategija gali skirtis priklausomai nuo sporto šakos, tačiau yra keletas bendrų principų, kurie galioja daugeliui sporto šakų. Mityba prieš varžybas. 3-4 valandas prieš varžybas pasirinkti didelį kiekį angliavandenių e, patiekalą, kuris yra lengvai virškinamas. Dažniausiai tai būna košė, prieš varžybas košė, vištiena, sumuštiniai. Tai turėtų būti pilnavertis maistas, turintis daug angliavandenių. Ir 1-2 valandas prieš varžybas tai turi būti lengvas užkandis, turintis angliavandenių ir šiek tiek baltymų. Taip, dažniausiai tai būna bananai, šokoladas, batonėliai. Iš asmeninės patirties pusryčiai prieš ankstyvas varžybas turi būti maistingi, tačiau lengvi, nes valgyti taip pat yra sunku, turint jaudulį. Ir maistas neturi labai apsunkinti, net jeigu jūsų varžybos prasideda už 3 valandų. Taip pat iš asmeninės patirties galiu teikti, jog vartoju labai daug bananų, šokoladų, batonėlių, viskas, kas suteikia greitą energiją prieš pat startus. Tai padeda, pasisavinti reikiamų medžiagų ir neapsunkinti skrandžio. Mityba po varžybų. Atgauti energiją po varžybų yra labai svarbu, nes tai užtikrina greitesnį atsigavimą ir sumažina raumenų skausmus. Labai svarbu po varžybų vengti greito maisto, kaip ir po svėrimo. Svarbu valgyti daug subalansuoto maisto. Jeigu labai dažniausiai po varžybų, aišku, nesijaučiamas alkis, mes nejaučiam alkio, tačiau reikia vengti greito maisto. Ir nėra kažkokių konkrečių nurodymų dėl daugiau valgant baltymus, riebalus ar angliavandenius, tai dažniausiai turėtų būti subalansuotas maistas. Ir aišku, kaip jau minėjau anksčiau, labai svarbu ne tik prieš varžybas ir treniruotės metu, bet ir po varžybų labai svarbu gerti vandens ir elektrolitus, kad sekančią dieną mes jaustumėmės geriau ir nebūtų daug skausmų raumenyse. Mitybos patarimai. Dažnai keliaujant varžybose ir stovyklose aš valgydavau su gydytoju Arvydu Galentu. Jis yra sakęs kelis man patarimus, kurie gali būti naudingi ne tik man, bet ir kitiems. Taigi pirmasis patarimas - vaisius geriau valgyti prieš pagrindinį patiekalą. Nesvarbu, kur jūs esate, stovykloje ar varžybose, labai svarbu užtikrinti, jog vaisius mes valgytume kaip pirmąjį patiekalą. Tada jie greičiau susivirškina, neapsunkina mūsų po maisto, nepūna. Ir jie skysčiai gaunami iš vaisių padeda mums virškinti sunkesnį maistą. Tad labai svarbu valgyti juos prieš pat pagrindinį patiekalą. Nors tai gali atrodyti keista, tačiau tokia būtų taisyklė. Jeigu yra galimybė vakarieniauti, geriau valgant varškę. Dažnai keliaudami trečiųjų pasaulių šalių varžybose, tokiuose kaip Gruzija, Tadžikistanas, maistas tikrai nėra labai kokybiškas ir gali kelti daug klausimų, ypač vakarienį, tad jie yra galimybė gauti kokybišką ir skanią varškę. Tai būtų viena iš geriausių vakarienių, nes varškė turi didelį kiekį baltymų ir puikiai tinka net ir pačiai vėlyviausiai vakarieniai, nes maitina mūsų raumenis visą naktį. Tai taip.
Riešutai puikus užkandis. E, Riešutai palaiko sotumo jausmą ir suteikia energijos. Dažnai galima juos vos ne kaip keisti vietoj pagrindinio maisto, tačiau to daryti nevertėtų. Svarbiausia, svarbiausia, kad riešutus galima būtų naudoti kaip užkandį, neapkraunant labai daug skrandžio ir tai suteiktų mums sotumo jausmą visai ilgam laikui. Individuali mityba - tai mitybos planas pritaikytas kiekvieno sportininko unikaliems poreikiams, atsižvelgiant į įvairius veiksnius, tokius kaip valgymo įpročiai, kūno sudėjimas, sporto tikslai ir sveikatos būklė. Štai keletas iš jų. Individuali mityba - sportininko poreikiai. Skirtingos sporto šakos reikalauja skirtingos energijos ir maistinių medžiagų kiekio. Pavyzdžiui, ištvermės sportininkams būtini angliavandeniai dėl energijos, jėgos sportininkams baltymai dėl atsistatymo ir raumenų augimo. Mano sporto šakoje yra visko, tad skirtingais pasirašymo etapais renkuosi skirtingą mitybą. Tai yra, darant daugiau treniruočių ant kilimo, aišku, taip pat subalansuotas maistas, bet didesnis akcentas skiriamas angliavandeniams. O tarp sezoninių metų, kai daugiau skiriama jėgos treniruotėmis ir darbo sporto salėje, mes taip pat, kaip ir sunkios atletikos kilnojimo sportininkai, vartojam daugiau baltymų, kad raumenys lengviau atsistatytų ir geriau augtų. Valgymo įpročiai. Svarbu žinoti, kad žmonės gali valgyti skirtingai ir todėl, kas patinka man, nebūtinai patiks jums. Taip pat kai kurie gali netoleruoti tam tikrų maisto produktų, valgyti mažom porcijom arba atvirkščiai, viskas yra labai individualiai. Mano manimu, kiekvienas iš sportininkų turi surasti jam asmeniškai tinkantį produktą ir produktų kiekį. Man asmeniškai tai, aišku, maisto produktai, varškė, kiaušiniai, paprasčiausiai mėsa, viskas, kas nėra labai sudėtingo virškinimui, viskas, kas atneša labai daug baltymų, aš pakankamai našus visiems produktam. Tad mes visi turim pasirinkti, kaip mes valgom. Valgom mažom porcijom, valgom dideliom porcijom, ko mes valgom ir ko mes nevalgom, ką toleruojam ir ko netoleruojam. Tai labai svarbu viską apsiskaičiuoti prieš sudarant savo kaip ir valgymo įpročius ir individualią mitybą. Tikslai. Sportininko tikslai stipriai įtakoja mitybą. Jei tikslas raumenų augimas, mityba orientuojama į baltymų ir kalorijų perteklių. O jeigu siekiama numesti svorio ar deginti riebalus, į kalorijų deficito sukūrimą. Manau, tai yra svarbiausias aspektas, nes būtent pagal jį mes dėliojam praktiškai savo mitybą. Dažnai dauguma iš mūsų sportininkų ir turi tam tikrus tikslus. Mano kaip kovinėje sporto šakoje tikslas dažnai būna nusimesti svorio. Tai visą laiką yra kalorijų deficitas arba visą laiką stebėjimas savo kaip ir maisto, kurį suvalgai ir kiek sudegini. Galbūt jisai nebūna toks idealus arba griežtas kaip tam tikrų sporto šakų atstovus. Tačiau būtent pagal tai mums svarbiausia orientuotis, kai mes kalbam apie savo mitybą. Mitybos klaidos ir mitai. Dažniausios klaidos ir mitai susijęs su mityba apima neteisingus įsitikinimus ir nesusipratimus apie maisto produktus bei valgymo įpročius. Jų yra daug, bet paminėsiu tik kelias iš jų. Taigi angliavandeniai yra blogi. Daugelis mano, kad angliavandeniai sukelia svorio prieaugį, tačiau tinkami angliavandeniai pilno grūdo produktai, vaisiai, daržovės yra esminis energijos
šaltinis. Aišku, jeigu mes vartojam neteisingus arba nenatūralius maisto produktus, mes tikrai auginsime svorį ir jie tikrai nėra geri. Tačiau vartojant naudingus, natūralius, bent jau pakankamai natūralius produktus, mes tikrai gaunam iš jų daugiau naudos. A, jo. Baltymų perteklius padeda greičiau auginti raumenis. Nors baltymai yra svarbus raumenų augimui, jų perteklius nepadidins raumenų masės, jei trūksta tinkamo fizinio aktyvumo ir kalorijų kiekio. Taigi jo, yra tam tikras mitas, jog valgant daugiau baltymų pas mus augs raumenys greičiau arba atsistatys greičiau, tačiau tai tikrai nėra tiesa, jog mes visi turim tam tikrą baltymų limitą, tam tikrą kiekį, kurį mes galim suvalgyti ir jie mums kaip ir padės auginti raumenis. O visas kitas kiekis yra tikrai mums nenaudingas, jisai gali apkrauti mūsų kepenis. Tad svarbu vartoti baltymus pagal savo poreikį ir pagal kūno masės svorį. Specialiosios dietos. Tai mitybos, kurios gali būti pritaikytos pagal individualius tikslus ar gyvenimo būdą. Populiariausios specialiosios dietos yra keto dieta, veganizmas, protarpinis badavimas. Kadangi sportuodami mes naudojame daug energijos, realiausia būtų taikyti keto dietą, kurią mes kaip tik dabar aptarsime. Keto dieta tai planas, kuriame angliavandeniai yra sumažinami ir beveik visos kalorijos yra sudarytos iš riebalų. Šis metodas leidžia mums pereiti į ketozės būseną, taip padarant, jog kūnas pradeda naudoti energijos šaltinį kaip riebalus ir ne gliukozę iš angliavandenio, o būtent riebalus. Deginant riebalus mes gaunam energijos, net nevartojant angliavandenio. Keto dietos privalumai ir patirtis. Taigi, pasak vieno iš mano kolegų, Andrėjaus Klokovo, keto dieta turi keletą svarbių privalumų bei iššūkių. Štai šie pokyčiai, kuriuos jis pastebėjo vartodamas keto dietą. Sveikatos būklės pagerėjimas. Tai gal pradžioj keto dieta gali būti sunki ir sudėtinga, tačiau vėliau jinai suteikia stabilę energijos tėkmę ir kaip ir palaiko tą energijos lygį. Nuotaikos svyravimai. Pradėjus laikytis keto dietos, po kelių savaičių gali būti juntami nuotaikos pokyčiai. Tai dažniausiai susijęma su adaptacijos ir ketozę laikotarpiu. Energijos padidėjimas. Po kai kurių savaičių arba gal net dienų, labai priklausomai, keto dieta galimai pakelia jūsų energijos lygį ženkliai, tačiau dėl nuotaikos svyravimų tai taip pat gali būti sudėtinga. Kūno svorio mažėjimas ir fizinės būklės gerėjimas. Riebalų deginimas, kaip ir pagrindinis energijos šaltinis, padeda sumažinti kūno svorį ir pagerinti fizinius rodiklius. Apibendrinimas. Šio darbo tikslas buvo išsamei pristatyti sporto mitybos principus, pateikti asmeninius pavyzdžius ir plėtoti sportininkų žinias apie tai, kaip teisingai pasirinkti maistą priklausomai nuo treniruočių ir varžybų laiko pasiruošimo etapų. Taigi, šitas darbas kaip ir buvo padarytas tam, kad supažindint sportininkus ir tikiuosi, jisai tikrai atneš daugiau naudos ir praplės akiratį. Taigi pridedu ir informacijos šaltinius ir ačiū už
jūsų dėmesį.